Dabar dešinę. Minutėlę. Jei būsi pasiruošęs. Gerai. Aš pasiruošęs. Pasiruošęs. Aš pasiruošęs. Lauktelk, gerai, minutėlę. Smūgi ne tavo aistra. Tu netoks kovotojas, tau reikės stovėti ringe, kol tavo priešininkas išseks nuo smūgiavimo. Tada galėsi jį stumtelėti. Taip, jeigu nežiūrės teisėjas, dar porą kartų įspirti. Kas tave nugalės, niekas. Kada trenksi atgal? Niekada. Ką darysi ringe? Nieko. Puiku. Šį vakar boksas.